tai, kas buvo priimta vakar dėl judėjimo per sieną. Prašau, Rustamai. Labas rytas. Šiandien pirmiausia norėčiau trumpai pateikti informaciją apie situaciją prie Lietuvos Respublikos valstybės sienos. Išryškinsiu asmenų ir transporto priemonių vykimo per valstybės sieną tendencijas karantino metu. Trumpai pakomentuosiu Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimo 207 pakeitimus, kurie yra susiję su vykimo per valstybės sieną, kurie įsigalios nuo gegužės 11 ir gegužės 15 dienos ir pasistengsiu atsakyti į visus klausimus. Laisvės asmenų judėjimo ribojimas tai buvo viena iš priemonių siekiant suvaldyti koronaviruso COVID-19 plėtimo Lietuvoje. Lietuvos Respublikos vyriausybė pritaikė griežtus ribojimus. Kaip yra žinoma, buvo apribuotas Lietuvos Respublikos piliečių išvykimas iš Lietuvos. Taipogi buvo uždraustas atvykimas užsieniečių Lietuvos Respublikos teritoriją. Tai nuo karantino paskelbimo pradžios į Lietuvos Respubliką buvo neįleisti 1408 asmenys, tai daugiausia užsienio šalių piliečiai. Tarp jų dauguma yra mūsų kaimininių valstybių piliečiai, tai yra Baltarusijos Respublikos, Rusijos Federacijos, Latvijos Respublikos ir Lenkijos Respublikos. Neišleisti iš Lietuvos per viso karantino laikotarpį buvo 468 asmenys, tai informacija iki gegužės 4 dienos, kadangi nuo gegužės 4 dienos apribojimai Lietuvos Respublikos piliečiams išvykti iš Lietuvos nebetaikomi. Pagal asmenų pateiktus prašymus valstybės sienos apsaugos tarnyba priėmė sprendimus išimties tvarka išvykti arba atvykti į Lietuvos Respublikos teritoriją 373 asmenim. Tai daugiausia buvo Lietuvos Respublikos piliečiai, kurie norėjo sugrįžti į Lietuvą, taipogi užsieniečiai, kurie turėjo leidimą nuolat gyventi Lietuvos Respublikoje. Vidaus reikalų ministrės kovo 14 dienos įsakymų nuo kovo 14 dienos 18 valandos buvo atnaujinta pasienio kontrolė prie ES vidinių sienų, tai yra prie sienos su Latvijos Respublika ir Lenkijos Respublika. Tai galima sakyti, kad valstybės sienos apsaugos tarnybos pareigūnai pradėjo pasienio patikrinimo procedūras prie kontrolės punktų, 3 kontrolės punktų Latvijos pasienyje, 2 kontrolės punktų prie Lenkijos pasienio. Taipogi VSAT užduočių vykdymui buvo pasitelktos Lietuvos kariuomenės pajėgos, apie 60 kurių šiuo metu valstybės sienos apsaugos tarnybai talkina apie 30 Lietuvos kariuomenės karių. Reikia pasakyti, kad dėl pasienio procedūrų atnaujinimo prie vidinių sienų, taipogi dėl tinkamos infrastruktūros stokos prie ES vidinių sienų periodiškai susidarydavo krovinio automobilių eilės prie Lietuvos ir Lenkijos ir prie Lietuvos ir Latvijos sienos. Noriu pasakyti, kad dvišalio bendradarbiavimo su mūsų kaimininių valstybių sienos apsaugos tarnybomis dėka pavyko situaciją suvaldyti. Šiuo metu situacija yra stabili. Eilių prie kontrolės punktų šiandien nėra. Medininkų kontrolės punkte tik tai 20 automobilių laukia įvažiavimo į Lietuvos Respublikos teritoriją ir apie 30 automobilių laukia išvažiavimo iš Lietuvos Respublikos teritorijos. Labai trumpai norėčiau pristatyti situaciją dėl asmenų ir transporto priemonių vykimo statistikos per karantino laikotarpį. Valstybės sienos apsaugos tarnyba įvertino srautus nuo karantino paskelbimo pradžios, nuo kovo 16 dienos iki gegužės 6 dienos. Taipogi mes išanalizavom tokį pat laikotarpį 2019 metais ir pasižiūrėjome į vykimų statistiką
prieš skelbiant karantiną 2020 metais. Tai išiškėjo tokios tendencijos. Aš galbūt pradėsiu nuo krovininio transporto judėjimo, tai galime konstatuoti, kad srautai sumažėjo, labai nestipriai sumažėjo, tai sakykime, jeigu 19 metais per mano minėtą laikotarpį Lietuvos Respublika atvyko 65 tūkstančiai automobilių, krovininių automobilių vairuotojų, tai sakykime, per karantino laikotarpį tai buvo 63 tūkstančiai. Tai matome, skirtumas tikrai nedidelis. Tačiau situacija iš esmės skirtinga, jeigu kalbėsime apie keleivių srautų judėjimą per valstybės sieną, tai karantino laikotarpiu metu per Lietuvos ir Lietuvos valstybės sieną atvykstant į Lietuvą buvo įleisti 71 tūkstantis keleivis, tuo tarpu prieš metus, tai 19 metais, tas skaičius sudarė 732 tūkstančius. Tai matom, skirtumas yra didžiulis, daugiau negu 100 kartų keleivių srautai sumažėjo. Kaip yra žinoma, nuo gegužės 4 dienos Lietuvos Respublikos piliečiams jau nebetaikomas draudimas išvykti iš šalies. Lietuvos Respublikos piliečiai gali iš Lietuvos išvykti per visus karantino metu atidarytus vykimui per valstybės sieno kontrolės punktus. Jų yra 11. Noriu pasakyti, kad situacija prie mūsų sienų iš esmės nepasikeitė. Galima teikti, kad mūsų piliečiai tikrai kol kas susilaiko nuo kelionių į užsienio valstybės. Mūsų manimu, šiuo metu išvyksta iš esmės tie patys keleiviai, kurie ir turėjo galimybę iš Lietuvos išvykti iki gegužės 4 dienos. Tai noriu tiesiog pateikti šiek tiek statistikos, tai gegužės 3 dieną, tai dar kol buvo taikomas apribojimas mūsų piliečiams išvykti iš šalies, iš Lietuvos išvyko 464 piliečiai. Tuo tarpu gegužės 4 dieną tas skaičius sumažėjo, tai buvo pirma diena, kai buvo leidžiama mūsų piliečiams išvažiuoti iš Lietuvos, tai tokių piliečių buvo 348. Tie srautai didžiąją dalim priklauso nuo savaitės dienos. Kaip rodo praktika, piliečių išvykimas suaktyvėja savaitės pabaigą, o savaitės pradžioj tie srautai mažėja. Vidutiniškai dabar iš Lietuvos išvažiuoja apie 350 Lietuvos Respublikos piliečių. Ir labai trumpai norėčiau pakomentuoti Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimą 207 pakeitimus, kurie yra susiję su vykimu per valstybės sieną, kaip yra žinoma, tie pakeitimai įsigalios nuo gegužės 11 ir gegužės 15 dienos. Aš galbūt pradėsiu nuo tų pakeitimų, kurie įsigalios nuo gegužės 11 dienos. Tai galima būtų pasakyti, kad į Lietuvos Respublikos teritoriją galės atvažiuoti Lenkijos Respublikos piliečiai, kurie atvyksta į Lietuvą darbo, verslo arba studijų reikalais. Taipogi bus leidžiama atvykti asmenims, kurie turi nacionalinę vizą ir taipogi atvyksta į Lietuvą darbo, verslo ir studijų reikalais. Taipogi noriu pasakyti, kad Lenkijos Respublikos piliečiams Lietuvos teritorija nebus taikomas privalomos 14 dienų karantinas. Taipogi ir Lietuvos Respublikos piliečiams, kurie grįžta iš Lenkijos Respublikos, nebus taikomas privalomas 14 dienų karantinas. Taipogi nuo gegužės 11 dienos keleiviai ir asmenės paskirties automobiliai galės vykti dar per vieną kontrolės punktą, Lazdijų Ogrodniki kontrolės punktą. Tai iš esmės keleiviai ir jų asmeninės transporto priemonės galės vykti per valstybės sieną su Lenkijos Respublika per abu kontrolės punktus.
Dabar trumpai apie pasikeitimus nuo gegužės 15 dienos. Tai nuo gegužės 15 dienos į Lietuvą dar galės atvykti Latvijos ir Estijos piliečiai. Šitiems piliečiams Lietuvos Respublikos teritorijoje taipogi nebus taikomas 14 dienų privalomas karantinas. Ir taipogi tas karantinas nebus taikomas ir Lietuvos Respublikos piliečiams, kurie atvyks iš mano minėtų valstybių. Papildomai keleiviams ir asmeninių paskirties transporto priemonėmis galima bus vykti per visus kontrolės punktus prie Lietuvos ir Latvijos sienos. Tai trumpai tiek, esu pasiruošęs atsakyti į klausimus. Dėkoju pasienio tarnybos vadui. Kolegos, matau jūsų užsidegančius klausimus. Aš tik tai galbūt pasinaudodamas progą norėčiau pirmas užduoti klausimą, nes iš tikrųjų sulaukiu daug klausimų iš žmonių, kurie, na, pavyzdžiui, ūkininkas, kuris dirba žemę Latvijoje, klausia, ar jis privalės važiuoti per pasienio punktą į Latviją, ar vis dėlto jisai gali kaip įpratęs važiuoti ten miško keliukais. Ačiū už klausimą. Tvarka dėl vykimo per valstybės sieną taikoma prie visų Lietuvos Respublikos valstybės sienos. Vykimas karantino laikotarpiu ir laikotarpiu, kai buvo atnaujinta kontrolė prie vidinių sienų, gali vykti tik per kontrolės punktus. Nebent jeigu būtų priimti kitokie sprendimai Lietuvos Respublikos vyriausybės. Ačiū. Dabar klausia Elta. Gailė, prašau. Labą dieną. Aš norėjau pasiteirauti, ar nemanote, kad atsilyginant už sunkesnį darbą koronaviruso krizės laikotarpiu, jūsų struktūros darbuotojai buvo šiek tiek nustumti į pašalį. Dėkui labai. Ačiū labai už klausimą. Tikrai nemanau, kad mūsų pareigūnai, mūsų tarnybos pareigūnai buvo nustumti į šoną. Tai jeigu mes kalbėsime ir apie aprūpinimą apsaugos priemonėmis, apie tas socialinės garantijas, kurias mes tikrai užtikrinam mūsų pareigūnams ir galimybę atlikti tyrimus, tikrai galėčiau pasakyti, kad jaučiamės pakankamai gerai ir saugiai. Mums pavyko atsilyginti mūsų pareigūnam už papildomą darbą. Mūsų pareigūnai gavo priemokas už viršvalandinį darbą, taipogi priemokas už papildomą darbą sunkomis sąlygomis. Tai be to aš manau, kad ir statistika, susirgimo statistika mūsų tarnyboje rodo, kad mūsų tarnybos pareigūnai tikrai yra labai atsakingi ir pakankamai gerai aprūpinti. Nu, labai trumpai noriu pasakyti, kad mes šiuo metu susirgusių pareigūnų neturime. Tai iš viso per visą karantino laikotarpį buvo atlikti 22 tyrimai. Tai jie visi buvo neigiami, išskyrus vieno. Tai pirmomis karantino dienomis vienas iš mūsų pareigūnų grįžęs iš atostogų buvo karantinuotas ir jam buvo nustatytas teigiamas tyrimas, tačiau jisai yra pasveikęs. Šiuo metu taipogi mes pradėjome atlikti prevencinius laboratorinius tyrimus. Šiuo metu tokių norinčių pareigūnų valstybės sienos apsaugos tarnyboje yra apie 90, tai visiems mūsų pareigūnams bus suteikta galimybė prevenciškai pasitikrinti VRE medicinos centre. Ir jau nuo šios savaitės tie profilaktiniai tyrimai prasideda. Dabar klausia BNS, prašau, Ignai. Sveiki. Tiesiog norėjau pasitikslinti dėl skaičių išvykstančiųjų nuo pirmadienio. Tai, na, jūs minėjot tuos skaičius, kad pirmadienį netgi sumažėjo, ar ne? Ginant su savaitėliu, tai galbūt galite tiesiog patikslinti dar, su kuo jūs lyginat. Tiesiog neišgirdom gal gerai tuos skaičius pirmadienį, kiek buvo ir kiek buvo anksčiau. Ir kitas dalykas, ar galima, nežinau, teikti, kad tie srautai visgi neišaugo, ar jie padidėjo, galbūt galite dar tą vertinimą pateikti. Ir vėlgi, per kur nuo pirmadienio išvyko daugiausiai, per kuriuos postus, kokie tai žmonės.
kurie vykstantis, gal galit tą informaciją detalizuoti? Ačiū už klausimą. Tikrai pasikeitimų mes kol kas nefiksuojame. Aišku, situacija yra stebima, mes nuolat monitorinam, vykdom monitoringą srautų, tai dar kartą pasikartosiu. Gegužės 4 dieną iš Lietuvos Respublikos išvyko 348 Lietuvos Respublikos piliečiai. Tai šiek tiek mažiau negu dieną anksčiau, tai būtent gegužės 3 dieną, kai išvykimas mūsų piliečių buvo ribojamas. Jeigu mes vertinsime laikotarpį nuo balandžio 27 dienos, vidutiniškai per dieną išvykdavo 350 asmenų Lietuvos Respublikos piliečių iš Lietuvos Respublikos, tai po gegužės 4 dienos situacija iš esmės nepasikeitė, kaip ir minėjau, vidutiniškai per dieną iš Lietuvos išvyksta apie 350 mūsų piliečių. Jeigu kalbėsime apie pagrindinius srautus, tai dauguma mūsų piliečių išvyksta vakarų Europos kryptimi, išvyksta per Klaipėdos jūrų uostą. Po to pakankamai daug piliečių išvyksta į Latvijos Respubliką. Aš net galiu pasakyti, kad artimiausių metų, ko gero, padidėjimų srautų tikrai nebus dėl įvairių priežasčių. Pirmiausia, dėl to, kad kai kurie mūsų kaimynai, būtent Lenkijos Respublika ir Rusijos Federacija, taiko apribojimus užsieniečiams atvykti į savo teritoriją. Be to, mūsų piliečių grįžimo režimas kol kas išlieka toks, koks jisai buvo. Ta prasme, kad mūsų piliečiai galės sugrįžti į Lietuvą per tam tikrus kontrolės punktus ir jų skaičius yra pakankamai ribotas. Galima prognozuoti, kad tie srautai padidės po gegužės 11 ir gegužės 15 dienos, kadangi karantino reikalavimai jau nebus taikomi Lietuvos Respublikos piliečiams, taipogi atsidarys daugiau kontrolės punktų, per kuriuos mūsų piliečiai galės ir išvykti, ir atvykti į Lietuvą. Tai mes prognozuotumėm šitų srautų padidėjimą po gegužės 15 dienos. Dabar klausia M1 žinios. Jūrate, prašau. Jūs minėjote, kad sienos kirtimas dabar galimas tik taip pasienio patikros punktus, o ar buvo nustatyti bandymai patekti per Latvijos, Lenkijos, sakykime, teritoriją per kitus kelius? Tikrai taip, tokių bandymų buvo, kaip ir minėjau, jeigu mes kalbėsime apie Lietuvos Respublikos piliečius, tai per visą tą laikotarpį mes neišleidom 468 mūsų piliečius. Tai būtent tie atvejai, kai žmonės vykdami per valstybės sieną nesugebėjo įrodyti, kad turi nuolatinį darbą užsienio valstybėje ir nekilnojamo turtą, ir tokiu būdu jie buvo neišleisti iš Lietuvos Respublikos teritorijos. Tai vėlgi, jeigu mes kalbėsime apie sulaikymo arba neišleidimo tendencijas, tai daugiausia tokių asmenų vyko į mūsų kaimininės valstybės, tai pirmiausia Baltarusijos Respublika, Rusijos Federacija ir Latvijos Respublika. Dabar noriu taipogi pasakyti, kad pagal Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimą 207 mūsų piliečiai taipogi gali atvykti į Lietuvą išimties tvarka, jeigu kreipsis į valstybės sienos apsaugos tarnybą prašydami atvykti į Lietuvą per papildomus kontrolės punktus. Tai kaip ir minėjau, per visą karantino laikotarpį tokių leidimų buvo išduota 373. Tai iš principo yra Lietuvos Respublikos piliečiai, kurie norėjo grįžti į Lietuvą, arba, kaip ir minėjau, užsienio šalių piliečiai, kurie turi leidimus nuolat gyventi Lietuvoje. Dėkoju. Tai buvo valstybinės sienos apsaugos tarnybos.